Lėvelį žaidžia su rožė, neklausia ar galiu. Bučiuojamas rožė į surasą, nesako, kad myliu. Jei myliu aš ir jį myli, tai kam liūdėt, jei mylime? Tai kam kalbėt, jei mylime? Aš esu Kipro Petrausko mokinys. Oi, kad myliu, tai myliu. Paskutinis iš pavaročio kartos. Jis kai demonstruoja dabar tą, ką jis dabar daro, tai yra, žinot, tai yra iš tikrųjų stebuklas. Nu, moterį sutinki, reikia tada ir jaunam būti. Aš tiesiog pakalbinti, aš sakau, mergaitės, mergičkos. Įsivaizduokit, jeigu balsos tos klostelės pas mane jaunystėje buvo 6 mm, o visą gyvenimą dainavau dengdamas be mikrofono orkestrus 104-108 žmonių. Jei manęs tu nemyli, kam mane tu? Turėt aikščiai kompanija, čia mes jaučiu, kad sukombinuosim gerą nutraukėlę. Šadytės špašybą športi. Jei manęs tu nemyli, kam pagalda myli. Ką man reikia tokio fasono, kad scenai mirti? Aš noriu ramiai, taip sakant, žuvaudamas arba mylėdamas. Tiek operų, tiek žinom maestro Virgilijus Noreika, aš niekada tiek neišmoksiu.